spalto, nenusijimdo. Čia ne paltas, kiek galiu kartu? Nu, frakas. Frakas, jo. Tai va, pas mane. Taip. Tai, labas vakaras. Ilja Berezinskas jau atėjo, tai galim pradėti. Malonu, kad susirinko, tiesą sakant, nesitikėjau, kad per tokį slidumą bus tiek žmonių. Tai labai, labai džiugu. Gal ne visi pasiekė. Dar ne visi pasiekė, iš tikrųjų. Tai nusimato, ko gero, įdomus visai vakarėlis. Ne taip senai Hona pasirodė pas mus ir turiu būti spažinti, aš jo nepažinojau. Jis atnešė knygą, sako, noriu dovanoti jūsų bibliotekai. Labai ačiū, labai įdomu, pavarčiau. Pasižiūrėjau, tikrai įdomu atrodo. Pasikalbėjau su rusiškai rašančiais draugais iš tos pačios kartos. Man jau sako, ja, ja, yra toks ikona, Lygošius, žinom. Sako, baliavojom kartu ir visa kita. Paskui kažkas pasakė, pats neskaičiau, kad jisai parašė apie visas Vilniaus kavines, gal internete, restoranus sovietinius. Tai iš karto prisiminiau, kad buvo tokie, kaip televizijoje pristatė, kavinių žinovai buvo parašytas. Stovėjo Jurgis Kunčinas. Ir Teodoras Četrauskas, kurie irgi aplankė visas Naitės Vilniuje. Vienas žinomas rašytojas, abu vertėjai, pakankamai žinomi, bet labai gerai žinojo Vilniaus Naitės taip pat. Tai vat gaila, kad jie negali dalyvauti, gal prisijungti, bet kažkaip tai susijęs tai tekstai. Štai turim televiziją, turim kitas priemonės ir kažkoks tai polilogas įvykti. Tai neužimdamas daug laiko, pristatau kitus svečius, tai yra Darius Pocevičius, kuris turbūt visiems žinomas kaip Vilniaus tyrinėtojas, Vilniaus reliktų, na ir ne tik, ir šiaip literatūros žinovas ir publicistas. Na ir mūsų studijos, norėjau sakyti studijos svečias, bet mes esam studijos svečiai, studija yra čia, ar ne? Tai laida Nenora. Kuris irgi užduos klausimus, nors buvo neužsirašęs ir neįtrauktas į skelbimo programą. Aš nežinau, ką daryti. Aš nesakiau, kad bus Dona. Ne, tik tai apie darymą. Nu tai tada aš atiduodu kol kas darį, kaip mes susitarėm į rankas visą vadovavimą, visą dirigavimą. Pats savo kaip šeimininkas pasilieko teisę įsikišti, kada tik norėsiu, arba sustabdyti, jeigu visai atrodys, kad per daug jau kažką. Gerai. Gerai, tai prašom. Ačiū, Žilvinai. Noriu papildyti, kad šitas vat, iškilus žmogus tarp mūsų vat, yra Donatas Valančiauskas. O, aš atsiprašau, nepasakiau pavardės. Jisai man žinomas anaip tol ne kaip laidos Menora kūrėjas vedėjas, o kaip Rašytojų sąjungos kavinės suokalbis nuolatinis lankytojas, poetų sambūrio svetimi veikėjas aktyvus rinkinukų poetinių dalyvis ir toks šmaikštus, visada nestokojantis humoro žmogus, tiesiog nepataisamas optimistas. Pažiūrėsim, aš su juo nesimačiau 10-15 metų, galbūt. Tai va, tai... Kai dar jau mačiau, dar barzda buvo visiškai nežyva. Ar išlaikė jisai humoro jausmą, pažiūrėsim. Tai dar jo biurokratinę reikia pridėti. Tai jau čia kaip to. Gal pokalbio eigoje išsiaiškės. Va, ir dar žiūrėkit, va, dešinė iš jūsų sėdė Virginija, kitų knygų atstovė, jinai turi prieš save daug knygų, jūs galite lengvai prieiti prie jos, per tą pokalbį pavartyti tą knygą, jeigu jūs esate nevartę, no, jeigu patiks, paskui ir įsigyti. Nepasakyti, kad galima dėrėti. Galima dėrėtis, jo, nes esame čia. Pradėti... Kad nepamirščiau porą knygų prašė palikti, bet aš nežinau kainos, tai dabar aš dėrėsiu. Paliksiu. Sudėrėsime. Siūlo pradėti kalbą aukšta nata apie literatūrą, ne apie Žilvino minėtas kabines, kurių čia irgi yra, bet jas palikime desertui, o norėčiau aš pakalbėti kaip apie literatūros kūrinį. Ir čia mes jau susitikome truputį anksčiau ir prasidėjo mūsų natūralus ginčas, koks žanras čia yra šitos knygos.
Ir aš sakau, čia yra autobiografinė fikcija arba memuarinė fikcija, nes yra ir išmonės, bet yra ir memuarų labai bruožai ryškus. Tai yra skaitytojai atpažįstami vietos atpažįstamos Vilniaus, atpažįstami laikai, netgi įvykiai kai kurie yra. Bet kai kas yra ir ne taip tame Vilniuje, kuris aprašomas toje knygoje. Ten yra kažkokia staiga pasirodo papūga Maurikijus, kuris pradeda kalbėti seno žydų išminčiaus balsu. Ir jisai ta papūga, vat kaip čia yra, tai yra arbatėlė su papūga, čia kilia iš to pirmojo apsakymo, kurį aš vertinu labiausiai kaip magiškojo realizmo apsakymą. Sakykim. Nes jame yra supinta ne tik ten kažkokie Vilniaus realus erdvėlaikis, bet yra įpintas ir senovės žydų mitologija, įpinti fragmentai iš šventraščių cituojami ir taip toliau. Jeigu jūs neprieš, aš paskaitysiu vieną fragmentėlį originalo kalba, kaip va šitas honos, tas magiškasis realizmas atrodo ir skamba. Сведения о вырученных от продажи лота деньгах как-то не зафиксировались в моей памяти, будучи поведаны моим отцом в те далекие советские времена, когда я не имел ни малейшего представления ни о какой валюте, кроме рубля, но знаю с его слов, что после продажи лота претензии птицелова были частично удовлетворены, ибо Центральный комитет католических цицеловов старого света, ЦК КПСС, в скобочках, принципиально настаивал на том, что деятельность и особенно птицеловская бдительность непременно должны быть, собственно, вознаграждены. Илгас вена сакинис. И ремя, матате супинта, советские времена, kažkoks tai ЦК КПСС labai keistas iššifravimas, susijęs su katoličiaskik Cicilovo starovo svieta. Tai va, tai čia yra jau akivaizdus magijos elementai. Noriu paklausime gerbimų prelegentų pirmą autoriaus. Mano supratimu, turbūt magijos paskui lygis sumažėjo to magiškojo realizmo, realizmo to žemaitės arba Viliūno, to įprasto klasikinio realizmo dozė padidėjo. Kaip mano Hona? Skaitydamas šitą knygą, skaitytojas taip, jis gali įsitikinti, kad, vat, kaip sako gerbiamas Darius, to realizmo fantastinio, to fantasy, jo, nu, kažkaip, sakysim, sumažėjo. Bet noriu pasakyti, kad į knygą įėjo 16 apsakymų. Jie suvienyti, reiškia, vietą, kur viskas buvo, apie ką viskas aprašyta. Čia yra Vilnius. O aplamai tai pas mane, mano kūrinių yra daugiau tokių, kurie galima pažymėti kaip tokios fantasy, nu, ne visai, bet su fantasy, pasakysim taip, su fantasy elementais tokių kūrinių dar yra. Nu, bet šitoj knygai, kadangi čia vat yra geografiškai Vilnius, nu, čia ir apie Vilnių, ir apie tuos dalykus, apie tas situacijas, kurie turėjo vietą būti mūsų brangiam mieste. Mhm. Donatas sakė, kad tos magiško realizmo jis išvelgė ne tik tai apie Maurikijų papūgą, bet dar apie kažkokias moteris. Kaip ten buvo? Ne, iš tikrųjų, tai aš norėčiau visų pirma tai visus pasveikinti su rašytojo, iš tikrųjų nepabijosiu to žodžio, Honos Leibovičiaus debutu. Nes man pastaruoju metu tenka nemažai dirbti su literatūros debutantais. Ir turiu pasakyti, kad turbūt 99% žmonių, kurie beldžiasi kažkodėl literatūros duris, manydami, kad tai yra labai lengvas gyvenimas ir labai saldi duona,
99% iš tiesų neturi ką pasakyti. Tai čia galiu pasveikinti visus, kurie jau knygą perskaitė ir truputėlį išreikšti tokį pavydą tiems, kurie dar tik ją skaitys, kad turės iš tikrųjų praleis neblogą laiką. Neblogus kelis vakarus ar vieną ilgą ir lėtingą dieną skiria šiai knygai. O dėl to, ar tai yra magiškas realizmas ar nemagiškas realizmas, žinot, tie apibūdinimai ir tos etiketės, mano supratimu, yra nelabai vietoj. Sakykime, viename apsakymo lyrinis herojus ar pagrindinis veikėjas gauna nei iš šio, nei iš to, sakysiu tiesiai šviesiai, nuo policininko, milicininko tuometinio į snukį. Tai dabar, sakykime, šiais laikais, tai iš tiesų galima kvalifikuoti kaip magiškai realizmą, nes mūsų supratimu tai yra neįmanoma, ar ne? Bet visi tie, kam dar teko pagyventi sovietiniais laikais, supranta, kad čia magijos nebėra, tai yra grynas realizmas. Tai lygiai taip pat, sakykime, ir su tais, tenai CK KPSS arba KGB visai kitoks, ar ne, ir abreviatūra ir hona visiškai kitaip šifruoja. Tai iš tiesų, tada prieš tos 30, 40, 50 ar 70 metų taip ir šifruodavom visą tai. O tai apskritai, tai šitą knygą aš tai laikyčiau ypatingą tokią klasikinę knygą galbūt, nes čia yra kaip tas klasika, kas vienovė ar ne turi būti. Tai vat vietos vienovė yra, tai yra Vilnius, a veikėjo vienovė yra, tai yra Jona, tas reiškia herojus, nu, Aurikijos dar jo ten pagalbininkas iš debesų. Ir laiko vienovė, tai yra sovietinis laikas, kur iš principo jokio skirtumo nebuvo, ar 62, ar 64, ar 65, ar 70 metai, niekas nesikeičia, ar ne? Visi kovojam už šviesų rytojų, jo laukiam ir nesulaukiam, taip sakant, to rytojus, visi kovojam už tenai plano viršijimą, penkmečio plano, visi ten organizuojam 70, ten kaip nedėlių Darnava, Trudaksi, Medicilietio, ten ir taip toliau, ir taip toliau. Bet realiai niekas nesikeičia. Taip, bet realiai niekas nesikeičia. Paskui atsirado tas pavadinimas zastoj arba stagnacija ir taip toliau. Tai vat vadinasi, laiko vienovė yra, herojaus vienovė yra ir vietos vienovė yra. Tai yra labai klasikinė ir iš tiesų labai realistinė knyga. Ypatingai tie, kurie daugiau ar mažiau teko tuo metu pagyventi, nu, tai jie skaitys, taip sakant, ir turi tam tikrą galbūt ir kažkokią nostalgiją tokią, ar ne, sukėlus, kas tada buvo labai jaunas, kas truputėlį jaunesnis, bet paskui, kai užvers paskutinį puslapį, vis tiek pagalvos, jo, buvom jauni, jaunesni, buvo viskas labai gerai ir smagu, bet vis dėlto gerai, kad tas savo kas baigėsi. Tai va dabar galima apie tai sėdėti, šnekėtis, juokauti ir svarstyti, kiek ten magijos buvo, kiek ten nebuvo magijos. Sakau, šiandien atrodo, kai, kad magija yra, o tada, kai realiai mušė per kepenis, tai nieko magiško neatrodė, nebuvo. Okay. Noriu pasakyti, jeigu kas nors nelabai gerai supranta lietuviškai arba nesuprato kokio sakinio, tai galit paprašyti, kad išverstų į rusų kalbą, arba kas nori kokią klausimą arba repliką pasakyti rusų kalbą, tai prašau. Nes galim šnekėti taip, kaip patogu. Kaip žmogu yra patogu. Хотел сказать, что, в общем-то, если кто-то не поймет то, что сказано по-литовски, или какое-то предложение на литовском языке, пусть попросят, можно перевести. И вообще вести речь, задавать вопросы, я думаю, удобно будет каждому на том языке, который он выбрал, который он лучше понимает. На идише, вот ну, я только что хотел сказать идише, реплику, но ты не что исхоны можно и на идише. Но ты не поймешь то, что я тебе отвечу. Я-то пойму. Но вы можете между собой поговорить, нам будет очень, очень весело послушать. Тогда будем считать, что я не пойму, о чем ты спрашиваешь. Ну, откровенно говоря, я сразу же предлагал, давайте говорим на русском. Книга написана на русском. Нет, а кто вот, как хочет. А вот они мне велели на литовском. Ну, давайте тогда. Галим гинчитис дабар апия Донатас Волончавскас и пасаки. Иш карто долго шиту контроверсишку, сагим, фразю, кайп исэй мано мяту амжиус,
tai yra tos kartos, kurie atėjo jau smarkiai pavėlavusi į sovietmetį jo, kuri gėrė kaip keulės tada 95 metais, 90 per patį perestroikos tą laivybės sąjūdį, sakykim, tą. O kai aš lyginu Honos kartą su mūsų kartą, skirtumai man tai yra akivaizdus jo. Jie buvo kur kas progresyvesni, daug optimistiškesni už mus. Jie daug sportuodavo, eidavo į koncertus, jiems buvo dar kažkokios tai vizijos ir turėjo jie tam tikrų optimizmo daug daugiau, negu mes, kurie jau buvo nihilistai, kurie jau buvo pripratę, čia nieko nebus ir taip toliau. Knygoje galbūt tas neatsiskleidžia, bet aš vat, aprašydamas, pavyzdžiui, alternatyva Neringai, tai yra Čitalka, tai yra ta vat, kavinė, kuri davė Vilniui daug daugiau negu Neringa, kuri išugdė ir tą džiazmenų kartą, ir besidominčių džiazų kartą. Tai buvo labai įdomus jaunimas ir jisai buvo kur kas margesnis negu mūsų karta, kuri buvo vat, tokie kaip aš ir Donatas, vat, jūs mes buvom labai panašus jo jau. Labai linkia į tą, sakykime, savidestrukciją jo. Bent aš taip manau, kaip Hona apie savo kartą vat, galėtų papasakoti. Tai yra 50-ieji pabaiga, 60-ųjų pradžia, vat tas, kai Honai buvo 18, 19, 14, 15 metų. Nu, čia reikia pažiūrėti į tos metus, į tą laikotarpį. Vis dėlto Vilniaus miestas buvo kitas. Buvo, reiškia, kaip pasakys, socialinė ir nacionalinė struktūra buvo kita. Buvo labai daug darbininkų, buvo studentija, buvo, reiškia, dalis nemažai inteligentijos ir apvienyti visus į vieną krūvą čia labai sunku. Čia vat priklauso nuo to, kaip ir kiek žmogus bendravo tame laikotarpyje su žmonėmis iš įvairių sluoksnių. Nu, sakysim, vat aš tai turėjau visokiausių pažįstamų, nu, galima pasakyti, nuo padugnių iki inteligentijos. Aš gyvenau Komjaunimo gatvėje, čia dabartinė Pylimo. Nu ir ten buvo tokie senoviniai kiemai, ten buvo chuliganai, ten buvo, reiškia, tokie liumpinai. Bet to, jeigu šnekėti apie nacionalinį skirtumą, tai tais laikais Vilniuje buvo labai mažai lietuvių. Ir vat tokiuose senamiesti, tokiuose kiemuose, čia kokia publika buvo, lenkai ir žydai aplamai. Va. Rusų šiek tiek, bet rusai, kurie atvažiuodavo čia, daugiausia jie gyvendavo ten naujamestyje, kur nors, bet ne senamestyje, ne centre. Vieną kartą susitikęs pas Andrių Sudiką amžinatilsį namuose, čia buvo pirmas susitikimas mano su Darium Pocevičiu, su manim buvo vienas draugas. Ir jis pradėjo pasakot Dariui, kad vot kokie mes buvom iškilmingi, kokie mes buvom nepakartojami ir tokių aplamai kaip mes labai mažai ir buvo tada. Ir Darius paklausė, nu, kiek jūsų tokių buvo? Nu, jis pasakė, gal 100. Aš taip neskaitau. Čia labai toks ribotas žvilgsnis. Tokių buvo tiesiog nemažai, tūkstančiai, dešimtis tūkstančių, bet buvo įvairios kompanijos. Ir tas, kuris taip Darius sakė, jis buvo iš mūsų kompanijos. Daugiau jis reiškia, gal su kitais nebendravo ir jo buvo toks įspūdis. Jis, reiškia, galvojo apie
jis galvoja apie savo išskirtinumą ir tuo pačiu metu apie mūsų išskirtinumą. Bet man taip neatrodo. Ir jeigu charakterizuot, sakysim, reikia dar pasakyti, kad aš dirbau ir šaltkalvių, ir krovėjų, ir elektronščikų derintojų, ir elektroninės mikroskopijos inžinieriumi. Aš daug darbovečių pakeičiau ir todėl pas mane buvo milžiniškas ratas tų mano pažįstamų, su kuriais aš bendravau, sakysim, toj pačioj komunaro gamykloje, kada aš buvau šaltkalviu. Ir todėl aš kaip stebėjau tą gyvenimą ir ačiū Dievui turiu neblogą atmintį ir daug ką prisimenu iš tų laikų. Ką pasakyti, aišku, kad mes nebuvom kažkokie išskirtiniai jaunoliai ten ir mergaitės, bet mes daug skaitėm, vaikščiojom į koncertus, užsiminėjom sportų, daug geriam degtinės, velniškai daug. Dabar, reiškia, jeigu prisimint, kiek mes išgerdavom per vakarą po litrą, po pusantro litro, su geru užkandžiu, aišku. Tai net kažkaip nesitikė, kad taip galėjo būti. Ir... Pastebėt, kaip Balančiauskas į barzdą nusišypsoja. Ne, aš tiesiog prisipinu modu su tavim. Taip. Prasidės lenktynės dabar. Ne, lenktynės neprasidės. Prašom. Ir sakyčiau, tais laikais mūsų, kaip mes leidom laiką, tai būtinai turėjo būti alkoholis. Čia buvo neatjemlimąją čiasti dasugą. Об этом ты можешь рассказывать по-русски, потому что это в передачу все равно не войдет. Герай. Такое было. Пьянствовали. И, конечно, получилось так, что за все эти годы я побывал во всех вильнюсских ресторанах, кафе, пивных барах, забегаловках, кроме одной. Когда мы с Дариусом делали экскурсии по проспекту Гедиминаса и в старом городе, он принес вот такой список кафе и ресторанов, там 300 столовых и 300 ресторанов. Там разных времен было. Да. И мы нашли только одно заведение, в котором я не побывал. Это называлось кафе Субателя на улице Субачаус. Я там был, нос я туда засунул, посмотрел, оно мне не понравилось, и больше я там не был. Все остальные я посетил много раз. Поэтому, то, что говорил Дариус, там у меня есть такой цикл «Кухня и ресторан», он пока находится только в интернете, так сказать, на сайте Proza.ru, и мои такие воспоминания об этом. Мы очень стремились к просвещению, к культуре, но в то... Извините, Хона, а почему не попал этот цикл? В одну книгу не можно все уместить. Там не очень много, они же не очень большие, там 6 частей. Нет, там, во-первых, 9 частей. И они бы заняли тут полкниги. Не полно, треть, да. Треть. Угу. Кроме того, в эту книгу, как уже было сказано, вошли рассказы, объединенные местом действия, городом Вильнюсом. А там и Паланга, там и другие. Да, Паланга единственная, тоже начинается она из Вильнюса, Было это стремление, так в шутку, если сказать, в то просвещенное время, в кавычках, было стремление, и мы пытались достать какие-то книги, какие-то альбомы. И мы читали между строк. Например, узнать
так сказать, получить какую-то книгу, купить книгу, допустим, о живописи или о скульптуре. Это было невозможно. Это все шло через призму, через взгляд там, ЦК КПСС. В этих книгах обычно ругали, поносили там, западных художников или музыкантов. Как, если кто-то помнит, как поносили Битлз там, и все эти пасквили в газетах и журналах. И тогда мы покупали такие книги, где, вот, так сказать, их поносили и ругали. Но из этого мы узнавали, что, кто такие есть и что они сотворили. Вот я помню, как сейчас была замечательная книга, в том смысле, что она была очень познавательна. Она называлась «Беспредметное искусство. Ошибка против логики». Я уже не помню автора этой книги. Но книга эта прекрасна тем, что там супер много информации. Очень много. Вот. И вот из таких книг мы старались черпать знания, узнавать какие-то новости. Кроме того, надо заметить, что в то время было очень много польских журналов. Они сыграли очень большую роль, очень большое значение. Имели вот эти вот «Кобета», «Кобета и життя», «Шпильки», «Видно Кренги», «Пшекру» и спортивные журналы. И дело малый в том... Модель. Прошу? «Малый модель». Да. «Спортовец». Да, «Спортовец», «Спорт для вшистких». И в этих вот польских журналах, кроме, так сказать, там просто спортивных обозрений, там было очень много светской хроники, что невозможно было себе представить в советской периодике. Там, допустим, там принц английский такой-то сказал своей маме королеве то-то. Вот. То есть это была самая настоящая светская хроника, и мы это читали, мы черпали оттуда знания. И это давало нам... это давало нам какой-то такой жизненно подъемный импульс. И потом, когда мы собирались за бутылкой, было о чем поговорить, было о чем поспорить, так сказать, блеснуть эрудицией, если можно так сказать, сказать, вот, а ты это читал, а я читал, прочти. Вот, и... меня скажи, а в твоей компании был хоть один человек, который советского строя? Ну, в моей ближайшей компании таких людей не было. Нет. Которые искренне верили. Об этом даже говорили. Они просто побоятся. Чего побояться? Ничего не боятся. Мы просто другому Ну, как сказать, то есть мы же не выступали на партсобраниях. Я не партийный. Мои друзья все были... Сейчас, вот если вспомнить, тоже беспартийная. И нам не надо было клясться в верности. Галюся, терпите, вы галетме поскетите Тома Венслова, две книги. Одна вадинаси «Големас», это было о кибернетике, кита вадинаси «Ракетос и мяс», о жмонийос, космоса, ушкаряваемо. Abiejose knygose, parašytose 64-6 metais, tiesiog kiekvienas puslapis spindi optimizmu jo ir tikėjimu, kad vat, žmonija eina humanizmo, progreso ir to vasakim, į viršų. Ten nėra tos, vasakim, politizuotos, apie ką jūs šiandien kalbam, ten kalba apskritai apie, kad žmonija turi ateitį jo. Tai va, ir... Paskaitykite, tos knygos yra nuostabios. Ir tai yra Honos kartos knygos. Jo. Dėl ko aš sakau. Taip, dar tu, atsiprašau, pertu. Nu, vat, aš apibrėžiau, reiškia, kokia mūsų ta buvo karta. Ir vat, kaip tarp mano tokių artimiausių draugų... Čia džiazo karta buvo. Ne? Taip, vat, man pasakė, čia buvo džiazo karta. Вот мусу компания, везде было джаз-фаной, и драугавам су музыкантой, су Ганелину, и су Вишняуску, су Чакасину, су Тарасову, там, дауксуко.
iš muzikantų. Ir mes buvom tokie džiasfanai, toj pačioj Čitaukoj, klausėmės muzikos. Paskui tas džias klubas persikėlė į Dailės institutą, lankėmės tenais. Ir mano draugai keli buvo baigę, reiškia, Dailės institutą. Ir vat toks klausimas, ar mes tikėjom į tą, reiškia, socializmo viršenybę, į socializmo tokios, reiškia, šviesą, į gerovę. Ne, mes iš šito netikėjom. Mes gyvenom laisvai, mes buvom vidui laisvi, darėm, ką norėjom. Ir va toks buvo mūsų gyvenimas, toks neatsižvelgiant į tą tikrovę, kuri buvo. Nu, aišku, tam tikros ribos buvo. Ir mes negalėjom jų peržengti, nes čia buvo baisu, todėl kad čia buvo labai pavojinga. Bet nei aš, nei mano draugai, mes nebuvom tokiais disidentais, sakysim, kurie ten kariavo už laisvę. Ne, mes tokiais, mes buvom disidentais, galima pasakyti, šito žodžio prasme. Mes tiesiog buvom tokiais disidentais, kurie masto kitaip. Bet tokia veikla mes neužsiimdavom. Todėl, kad gal buvom jauni, hormonai grojo, buvo panelės, buvo kompanijos. Nu ir kažkaip mes nepaukojom savo gyvenimu, reiškia, kova su to režimu. Dar norėčiau aš grįžti prie knygos, kaip prie memuarų, nors Hona nelabai su to sutinka, sako, čia ne visai memuarai, visa kita. Bet žiūrėkit, aš kaip literatūros kritikas galiu lyginti pokario memuarus lietuvių autorių. Na ir to, va, 60-ųjų metų, 70-ųjų metų, jų yra nelabai daug, bet jų yra. Tarkime, Vytautas Kubilius yra parašęs du didžiulius tomus prisiminimų. Yra Baltušio Juozo, ten aš nežinau, vat jau didžiulės tas plytos jie. Ir atkreipkite dėmesį skirtumas tarp Honos knygos ir vat tų paminėtų dviejų. Koksai? Esminis yra tas, kad nei Kubiliaus Vytauto, nei Baltušio prisiminimuose Vilniaus kaip miesto juose iš vis nėra. Jie yra, pavyzdžiui, Vytautas Kubilius, kada jisai atkunta savo prisiminimuose? Kai jisai patenka prie upės, prie Neries, kai pamato tenai krantą tekantį vandenį, kai jis nueina į Vingio parką, jį pamato mišką, arba ten dar kažkoje gamtą jo. Pat gamtoje lietuvis, jam buvo ten gera, tada jis aprašinėja. Tris puslapius gali skirti aprašymui, kaip buvo jam gerai Vingio parke. Bet nebuvo nei vienos kavinės aprašyta. Nėra ką man cituoti. Iš miesto gyvenimo Kubiliaus aš negaliu. Nebuvo iš dviejų didžiulių tomų, man nebuvo nei vienos citatas, ką paimti. Jis aprašo savo stiklainį tą, kai jis gyveno literatūros institute, intrigas tarpusavio, kaip jie ten, kaip vorai stiklainėje, jie ten kovėsi tarpusavį dėl tos kultūrinės galios. Nu ir, vat, ir Vilnius jiems tampa tokiu fonu, tokiu kaimiškas Vilnius pabrėžtas, o jie ten kaunosi tarpusavį dėl lietuvių literatūros ateities. O miesto iš vis nėra, veiksmas galėjo vykti bet kur, Mosėdyje, Kaune, dar kažkur. Tas pats yra ir su Baltušiojo, ten irgi yra kažkokį, vat, daugiau aprašo, ten nuvažiuoja kažkokį balių į restoraną ten, bet irgi ten restorane neprašusi, ten jokios aplinkos, atmosferos, kaip tą nuostabį daro Hona. Jisai ten tiesiog, vat, kaip funkcija jam. Buvau todėl, kad ten reikėjo būti tenai tambalyje jau ir ten... Neprašau. Taip, gerbiamasis, aš tamstą vis dėlto pertrauksiu. Taip. Paminėti pavyzdžiai, mano supratimo, visiškai netinkami. Abu minėti draugai, ponais jų nepavadinsi, yra nomenklatūriniai asmenys. Vienas buvo LTSR aukščiausiosios tarybos pirmininko pavaduotojas ir, žinoma, vaikščiot į kavines su liaudimi, jam, taip sakant, buvo, jisai įdavo į kitas vietas, taip sakant. Baltušis? Kur, tai aišku. Kur buvo ir ikrai, ir ungurė, ir taip toliau, ko nebuvo visur kitur.
Taip, visiškai teisingai. O reiškia, o draugas Kubilius, jisai irgi buvo nomenklatūrinis lietuvių tarybinis mokslininkas, neslėpkime to, labai nomenklatūrinis ponas, draugas vėlgi, nu ir ką jam reikėjo rašyti, jisai restoranus nevaikščio, nes tai buvo žema rūšis. Tai taip sakant, prieštaravo jo kaip moralinio komunizmo statytojo kodekso išpažinėjai, ar ne? Jisai buvo lietuvių tarybinis kritikas, lietuvių tarybinis mokslininkas ir lietuvių tarybinis literatas. Aš galvoju, kad tie du asmenys buvo tiesiog kaimiečiai. Suprantu, o dar šalia to ir kaimiečiai. Tai čia dar taip sakant, dar taip sakant pagilina. Dar tai taip pat pagilina jų... Dar įtraukim dar vieną pavardę Martinaitį, kuris rašė apie Vilnių vis dėlto ir buvo spausdinta Šiaurės Atėnuose ir aš irgi apie tai galvoju, kad na štai visa lietuvių inteligentija iš tikrųjų priešingai Honos draugams ir toms Hebrams, kurios gyveno senamiestį ir centre, atvažiavo iš provincijos su visais savo genais ir su visko. Ir Martinaitis ten rašo, kaip prisimenu tuose Šiaurės Atėnuose, kad na, jis apsigyveno senamiestį ir iš karto jam patiko čia būti. Jisai pajuto kažkokią dvasę, jį čia pritraukė. Ko aš piktinausi, kad jisai ten neparodė jokio susidomėjimo. Į kokį kambarį jisai įėjo senamiestį, gal ten dar sriubos likučiai kažkieno likė išvažiavusių lenkų ar žydų. Ir tarsi viskas. Ne, atsiprašau, jis naujos statybos name gyveno. Bet pradžioje jisai... Ne, jis keitė vietas, paskui naujos. Jisai gal netgi studijuoti ir apsigyveno senamiestį. Ir jį iš karto kažkas taip pritraukė. Jisai pajuto, taip sakant, dvasę, labai abstrakčią, labai neapibrėžtą, bet to pačiu yra atėjo kažkokia meilė. Ir jinai konservavosi, su imprintingas toksai vyko nuo to, ką jis pajuto tais pirmais įspūdžiais. Po to jisai ištisai piktinasi naujom statybom, kitoj pusėj upės, kaip buvo gerai literatuose pasidėti ir išėti į prospektą, susitikti draugus ir išspręsti visus reikalus, kokie iškyla rašytojai. O dabar štai uždaro tą Vilniaus panoramą, aną, tipo, tarsi jau Vilnių išprievartauja, sulaužo, iškeičia, o jis jau toks ištampuotas, kaip jis į pirmą kartą pamatė, ne, va, tai toks turėtų ir likti. Ir visiškai nėra tos refleksijos, kurią atsinešė čia gimę vaikai, va tokie kaip Hona, lenkai žydai, kurie čia šaknimis jaugia. Iš lietuvių teko sutikti tokių irgi, kur yra ketvirta karta, ten penkta iš Vilnius ir taip toliau. Vėlgi jie kitaip jaučia. Taip kad, na, tų prisiminimų ten labai kaltint turbūt ir neverta, nes tu negali iš jų kažko tai ir labai tikėtis lietuvių. Dabar gal ateina nauji, kurie čia gimė, tų kaimiečių, kurie čia apsigyveno vaikai, jie jau jaučia tą Vilnią, jie jau kitaip, ir yra didelis susidomėjimas, nu, kiti jaučia tik Europą, ne, čia galbūt nieko, arba visą pasaulį, bet yra grupė. Ačiū, Žilvinai. Aš neturiu tos talgijos ten tam senam Vilniui. Tiesiog laikas eina, gyvenimas, viskas keičiasi ir miestas. Tiesiog aš daug ką prisimenu ir prisimenu, nu kaip čia, kaip faktą. Aišku, yra retkarčiais toks šviesus liudesys toks. Todėl, kad čia buvo vaikystė, jaunystė, o mes, reiškia, būdavom visur. Mes su tokia maža hebra apėjom visą miestą ir visur mes buvom visokiose griuvėsiuose ir senosios sinagogos griuvėsiuose. Ten ir šitas ir katedroj buvo laikas, kad ten buvo atidarytos durys ir ten buvo tuščia. Ten buvo, nu, toks chaosas. Tiesiog. Arba aš gyvenau vot prie, visi žino, ten evangelikų liuteronų bažnyčią, paskui ten buvo ten FZO, reiškia, tokios ekspozicijos, buvo Chronikos kinoteatras. Tai vot aš atsimenu, kaip aš gyvenau greta. Mes ten buvom, landžiojom po tą bažnyčią ir ten
варгонай, то и мяс то с варгону с потрубялес и шардем. Вайкай мяс не супро не супротинги вайкай. И артисёк, ну, пер та вайкисте, но весур спеем побувота в висам месте. И то дел дау каш от Симену, бет токёс, кайп вот пасакою gerbiamas Žilvinas, tokios nostalgijos, tokio įrašymo amžinai į tą, vot, tą miestą, į tą tvarką, galima pasakyti, kuri buvo. Aš šito neturiu, aš tiesiog vot, turiu atmintį ir... Bet labai įdomu tai atmintį ir sėkiai esam žydų bibliotekoje, Vilniaus žydų viešoje bibliotekoje, Vilniaus žydų. Bent pavadinimą sako, tai vis dėlto paminėjo, kad gyveno lenkai žydai ir... Daugumoj. Na ir labai įdomu yra ir įvairių studijų apskritai apie žydų situaciją po karo ir sovietinį antisemitizmą. Vilnius ir Lietuva, kiekvienas regionas su savo specifika. Vilniaus ir Kauno bendruomenės ir istorijos labai skiriasi priklausomai, kad buvo ten nepriklausomas, čia kad buvo lenkiškas ir taip toliau. Kita raida, kitas vystymasis. Nu, ir čia jų išliko nemažai. Jie, nu, vat, įdomu, kaip, koks, ar jie nešiojo tą tapatybę su savim, jautė tą žydišką identitetą. Kaip buvo santykiai su lenkais ir visais lietuviais tada, ar tai turėjo reikšmės kažkokios ir kiek tie žydai, kaip suprantu, daug pažino, kiek jie išliko tradiciją per savo tėvus, kokią jie turėjo informaciją, kokią auklėjimą ir kiek jie gal patyrė ar nepatyrė to antisemitizmo, kuris jau po kosmopolitizmo vardu ir panašiai. Nu, iš tikrųjų taip. Mūsų kieme buvo tik tai viena lietuviška šeima ir viena pusiau lietuviška, pusiau lenkiška. O mūsų kiemas, reiškia, čia buvo komjaunimo 22. Čia, reiškia, vat, yra paskutinė broma važiuojant į stotį iš kairės pusės. O ten buvo mūsų kiemas. Mūsų kiemas buvo, jis be pertraukų iš mūsų kiemo galima buvo išeiti į Klaipėdos gatvę. Iš kitos pusės, paskui ten tą užmuravo, uždarė, buvo praėjimas į kiemą, į kurį galima buvo išeiti iš Trakų gatvės. Čia pirmas kiemas, iš kairės pusės Trakų gatvės. Ir vat, į tą kiemą galima buvo. Ir mūsų langai, mūsų būto, išeidavo į tą kiemą. Į Trakų gatvės kiemą. O iš virtuvės aš matydavau vat, tiesiai visus kiemus. Čia buvo trečias aukštas. Klaipėdos gatvė. Ir ten buvo toks eskadronas. Reiškia. Va. Nu, dabar dėl tradicijų. Čia toks yra labai sudėtingas klausimas. Žydiškos tradicijos, jų išlaikymas, čia priklausė nuo tėvų. Kaip, reiškia, išlaikydavo tėvai tas tradicijas. Nu, mano šeimoje, sakysim, mano senelė tik tai iš motinos pusės, jinai buvo tokia tikinti, jinai išlaikydavo tradicijas. Jinai visada skelbdavo apie žydų šventės, jinai, reiškia, prisilaikydavo kašrūto vat, tų principų, nu, bet aplamai tai tėvas, mama nelabai laikėsi tų tradicijų, nes nu, ir mama, ir tėvas, jie praėjo karą ir prieš tą karą jie net nežinojo, rusų kalbos, jau ten Rusijoje išmokė ir Raudonojoje armijoje. Nu, pas mus kokios tradicijos? Nu, švesdavom ne visus šventės, bet švesdavom, sakysim, mūsų šeimoj
Ирречка, Ирману Бролю, Ирман подарит пипьяустима. Вот. О даук кас, китося шеймося нет биою. Kad ten, sakysim, darbę sužinos, kom jaunimo organizacija, partinė organizacija, aha, vaikšto į sinagogą padarė apsipjaustimą, tai žmonės tiesiog bijojo. Tiesiog bijojo. Ypač po tų stalininių laikų, vat aš 46 gimimo, mano brolis 51, vat aš labai gerai atsimenu tą dieną, o šitą dieną buvo šventė, kada, reiškia, mažyliui daro apipjaustymą, 8 dieną, čia šventė tokia. Ir aš labai gerai atsimenu tą dieną, kada mano broliui darydavo apipjaustymą. Čia man buvo 5 metai. Kiek buvo daug žmonių, svečių, vot, ir kaip vot, tas paveikslas vot, stovi. Dabar, reiškia, tai vot, čia apie tradicijas. Aišku, kad būdavo tokių šeimų, kurie labai griežtai prisilaikydavo. Mano pusėserė gyveno Kretingos gatvėje. Priešais tos raudonos Mykolo bažnyčios. Mykolaivas. Taip, antram aukšte. Nu ir mes ten visada žiūrėjom pro tą langą, kaip ten vot... šventinės, bažnytinės procesijos, ten eidavom ten pažiūrėt ir ten į kiemą, kur švento Kristoferio stovi statula. I tas kiemas, reiškia, vat, toj, taip, Kretingos gatvėj, nu, jis buvo daugiau negu pusė lenkų, nu, ir truputį mažiau negu pusė žydų. Ir ten gyveno tokia Beila, jos vardas buvo. Beila pavardė Berzas. Jinai buvo mano mamos ir senelės žemietė iš Tauragės. Ta vot Beilė ir jos vyras, jie griežtai prisilaikydavo visų, reiškia, tų, taip sakant, taisyklių. Ir švesdavo visos šventės, ir jos, Beilos vyras, jis buvo toks labai tikintis ir toks abejingas, reiškia, nu, vat, santvarkai tarybų valdžiai, jis specialiai nėjo niekur dirbti ir dirba krovėjų. Vat visą savo gyvenimą jis specialiai dirbo krovėjų ir kad jis neturėjo... Jis nenorėjo turėti kokį nors menką ryšį, nei su kom jaunoliu, nei su partija, nei su profsąjunga, nei su ko. Tiesiog grūštikui netereikalavimai, ne? Nu taip, taip. Aš pats buvau krovėjų, grūštikų ir kom jaunimui buvo nusispjauti ten. Nu, o santykiai kieme, nežinau, mokykloje? Santykiai kieme buvo įvairi. Reiškia, nu, dauguma tų lenkų, kurie buvo kieme, buvo labai taip antisemitiškai nusiteikę. Nu, ten, reiškia, buvo tikintieji žmonės, kurie vaikščiojo, reiškia, į bažnyčią, jie buvo įsitikinę, kad žydai ten, reiškia, jie užmušė Kristų, kad, kaip jie sakydavo, а по що ви нашого Ісуса змордували? Reiškia, ir dar, reiškia, vat, tas tikėjimas, kad žydai deda krikščionių kraują į macas. Nu ir buvo toks. Taip, kūdikių, krikščionių kūdikių į macą. Nu, bet čia liečia užaugusius žmonės. O vaikai kažkaip buvo kitaip, reiškia, bet vaikai irgi semė iš namų šito, nu, bet vaikai nebuvo tokie kaip pasakyti, jie dar neišaugo ir nebuvo tokie žiaurūs. Ir mane vat stebindavo
toks dalykas. Aš labai dažnai apie šitą galvojau. Ir buvo toks nusiteikimas prieš mane, prieš kitus. Ne tik, kad vat kažkoks tai abstraktus žydai. O ne abstraktus aš. И не абстрактус, как норс мойша. Тесёк, ну, крептас, був антисемитизмас конкречай и маня, и та мойша. Вот. И галима пасакит, кад вот тайс мятайс, када ман було пеньки, шеши, ча норю побрежти, кад ики пеньки мяту аж кальбея у жидишкой. Идиш. О я у паскуй, кай ман, ну, тевай, reiškia, pagalvojo, kad vat, atidos mane į mokyklą ir pradėjo mane mokinti rusų kalbą. Rusų mokykla devinta vidurinė, devintoji, buvo greta ten 100 metrų. Ir mūsų mokykloj, mūsų klasėj buvo įvairių tautybių žmonės. Kadangi tais laikais mokyklų buvo labai mažai. Aš nuėjau mokyklą, man buvo 6 metai, ne 7. 52 metais. Mokyklų buvo labai mažai. Ir reiškia, tėvai nuvesdavo savo vaikus į artimiausią mokyklą. O artimiausia buvo ta 9. Paskui atsimenu, atsidarė iš naujo 11 mokyklą lenkišką. Ten Raugyklos gatvėj. Ten. Ir dalys lenkų, ne visi, išėjo mokytis į lenkišką mokyklą. O dalis lietuvių iš mūsų klasės paskui nuėjo į lietuviškas mokyklas, irgi ne visi. Tai mūsų klasė buvo tokia internacionali, bet daugiau pusės klasės buvo žydai. Daugiau negu pusė klasės. Nu, sakysim, toks pavyzdys, kada 52 metais aš nuėjau į mokyklą, pas mus buvo pirmų klasių buvo 5. A, B, V, G, D. 5. Pirmųjų klasių. Paralelinės. Jau. Taip, paralelinės. Ir mes mokomės, 3 pamainas net buvo. O kada jau baigėm tą mokyklą, tai liko 1 klasė. Po 8 klasės, kai mes laikėm egzaminus po 8 klasės, mūsų sujungė į 1 klasę, reiškia A į B ir baigėm jau 1 klasę. Jūs norite pasakyti, kad tarp vaikų santykiai buvo normalus daugmaž? Maždaug normalus, taip, maždaug normalus. Ir, nu, kaip, tu negali ginčyti su kažkokiu ten 50-mečiu vyru, kuris sako, tau jūkšis čia žydas, tu prakeiktas ten. Tai buvo. Nu, bet su vaikais buvo kitaip. O paskui paaugus jau vėliau mokykloje, ar mokantis ir darbuose, kur nors visur, turėjo žydiškumas kažkokios reikšmės? Nu, kaip, čia nebuvo tokia totali reikšmė. Bet buvo įvairiai. Noriu pasakyti, kad vat, kažkur tai iki 6-7 metų, vat, mano įspūdis kaip, tai reiškia, tas antisemitizmas turėjo lenkišką veidą. O paskui jis jau mokykloj tapo rusišku. Tapo. Jau buvo rusiškas. Nu, pas mane vat, čia apsakymuose aprašyta. Ir daug kas gali pasakyti, kad jis to nepatyrė, jis to nematė. Mano vienas labai geras pažįstamas, nu, kuris 1 ar 2 metais jaunesnis už mane, jis sako, ну что ты врешь? Я закончил русскую школу, учился у нас в классе, было много евреев, и вообще никогда не было никакого антисемитизма. Ну, ką aš jam galiu pasakyti? Aš galiu pasakyti ne tik jam, bet visiems, kad для того, чтобы это почувствовать на своей шкуре, надо было быть евреем. А если ты там жил по соседству, вот, тебя никто
не обзывал, над тобой никто не издевался, тебя ниоткуда не прогоняли, тебя не было такого, что в некоторые дома тебя не пускали. И ты не мог, ту не галея и висо, то потирти ансаво на своей шкуре. И вот и рад, как уже муню куресако, вот ничего такого не было, мы жили дружной семьей, на бумаге, в газетах, в журналах. Дар норю побреж токи далика. Вот ира токя висем с жинома Фаина Куклянский. Ира тайп. Тайп. Янай ляйдо сау, лайдой телевизию, посакит токи в токя фразе, как жидай некенча летувю, жимей даугяу, негу летувей жиду. Ча ира не теса. Венас далика, скад янай нетури тейся сирнягали ну, savo vardu sakyti apie visus žydus. Antras dalykas, čia yra vat, grinai netiesa. Nes mano vat, patirtis pas mus namo ateidavo, reiškia, ir tie lenkai iš mūsų kiemo, ir tie rusai, ir lietuviai, su kuriais mes mokomės, ir ten iš kitų kiemų. Ir mano tėvai visada buvo svetingi ir vaišindavo. Ir aš negaliu pasakyti ir negaliu patvirtinti, kad vat, žydai nekenčia lietuvių daugiau. Čia yra marazmas. Čia yra marazmas. Aišku, omeny, kada kalbi apie įvairias patirtis ir tie, kas susidūrė su žudikais, tai jie gali nekęsti. Nu, aš daug pažinojau tokių žmonių, kurie, taip kaip jūs sakot, buvo susitikę su žudikais. Jeigu pasakot apie mano šeimą, tai mano tėvas yra iš Obelių, Rokiškio rajonas. Jų šeimoj buvo 11 vaikų. Nei tėvai, nei vaikai, niekas iš jų neliko gyvos. Jie visi buvo likviduoti. Ir čia likviduoti 41-ais. Taip, 44-ais. Taip. Mano tėvas gal liko tik tai todėl, kad jis buvo Kaune. Mano tėvas išvažiavo į kaimą, būdamas ar 14, į Kauną, atsiprašau, į Kauną būdamas arba 14 ar 15 metų. Ir Kaune jis tapo komjaunoliu. Paskui jis tapo partiniu. Nu, bet jis neužimdavo jokių ten tokių pareigų. O komunistų partija buvo pogrindyje. Ir, reiškia, mano tėvas ten kažkokį tai, kaip dabar sakoma, koledžą baigė. Jis reiškia, tas koledžas buvo ekonomika, finansai, buhalterija. Bet tuo pačiu metu, reiškia, reikėjo pinigėlį pragyvenimui uždirbti, nes reikėjo ir degtinės išgerti, į kabakus nueiti, ir su panelėm. Mano tėvas irgi buvo mėgėjas šito reikalo. Tai jis dirbo kaip auto šaltkalvis. Nu, kažkok ten servisas buvo. Todėl, kada prasidėjo karas, jis, reiškia, savo norų išėjo kariauti, išėjo į karo ir jį paėmė į aviaciją. Bet jis nebuvo lakūnas, jis buvo techninis personalas, kadangi jis kaip šaltkalvis ten turėjo reikalą su, reiškia, su mašinom. Va, ir taip, o mama kilė iš Tauragės. Ir jų šeimoj buvo tik tai mama ir jos brolis. O senelė, jinai kilė iš tokio labai didžiulio kaimo, ten kažkur tai apie 1,5–2,000 gyventojų buvo ten kaime. Jis vadindavosi Pajūris. Ir dabar yra du pajūriai. Vienas Kelmės ir vienas
Шилалес. Вот. Та вот мама була із Шилалес то по Юрю, це був діджулис каймас, і тян речка із мамос бролю і сесару касне із важаво, те ірги жуво, о, тян було дівіні вайка ще й мой. Та й ча Лятувой ліко тріс ар кетурі, о пенькі ар шеші вайкай, є із важаво тян і Юнгтіня з Вальстіяс, і Пету Африка. Taip. Kolegos, kolegos, taip sakant, užsiciklinom truputį tą temą. Kolegos, nu gal... Pabaigiant, bet vėliau jums tas ir rusiškas, ir lenkiškas antisemitizmas, ir tas tarybinė politika irgi, na, suniveliuoti žydus, kažkaip tai žinau, kad Maskvoje, kur nors visi jie apskritai slėpėsi, kad jie žydai kaip tokia, bet čia jums netrukdė susirasti, susikurtą savo gerą kompaniją, Hebras, taip, taip. Ar kitus, kur ten aš tikiuosi buvo tarp tų artimų draugų viskas normalu. Taip, taip, taip. Pas mane buvo ir draugų, ir lenkų, ir rusų, ir lietuvių, ir, nu, aišku, čia buvo tas tam tikras ratas žmonių. Aš neturėjau draugų ten iš padvarotni. Arba ten kokių nors liumpinų. Čia buvo centras, aš gyvenau centre, tai Pylimo gatvėj, paskui Petro Cvirkos gatvėj. Centras, studentai. Okay. Žiūrėkit, grįžtame prie knygos. Galbūt ir įsikomponuos tai ir žydų tema toliau. Skaitant ją toliau, žiūriu, kad gal ne visi pastebės, bet tų vat, draugų žydų vis mažėja, atsiranda daugiau Honos draugų lietuvių, vis daugiau ir daugiau, nes čia knyga aprašoma ne tik tai vat, ten 50-60 metai, o ir jau ir 80-tieji eina, 85-tieji ir taip toliau. Tai va, ir atsiranda tas Vilnius, kurį mes pažįstam su Donatu jau. To Vilnius nebelieka. To Honos Vilniaus, kuris vat, kalba žydiškai, lenkiškai, rusiškai Vilniuje. Kur jisai dingo, Hono? Kodėl jūs jį sunaikinote? Kur jis? Jis dabar tik tai apsakymuose, legendose, atsiminimuose. Reiškia, nu, reikia pabrėžti, kad po karo visi suvažiavę į Vilnių žydai, jų nebuvo net 3000. Todėl, kad daug buvo išžudyta, daug žuvo kare, daug kas negrįžo iš konclagerių, nes tremtys liečia ne tik lietuvius, bet ir žydus. Ir jeigu skaičius paimti, tai tremtinių žydų buvo procentais daugiau nei lietuvių. Ir čia vienas dalykas. Antras dalykas, čia buvo sovietų tokia politika, tokia, kaip pasakyti, tokia palzučiaja politika, tokia, kad visais būdais buvo stengdamasi apribot visus reiškinius žydų kultūros, žydų kalbos. Ir, sakysim, paskutinė žydų mokykla buvo uždaryta Vilniuje 49 metais. Vienintelė liko ir jinai buvo uždaryta 49 metais. Be to, kažkaip gyvenimas buvo toks, kad ir valdžia ten Maskvoj, ir čia buvo toks nusiteikimas, kad žydams reikia asimiliuoti. Būtinai, vat, žydams reikia asimiliuoti, prie to dar prisidėjo ten didžiojo vado visų pasaulio žmonių Stalino, kuris tvirtino, kad žydai ne tauta, o tik tai kažkokia tai nacionalinė grupė. Nu ir taip sakant, laikas ir toks poveikis ir suaugusiems žmonėms, ir vaikams mokykloje, ir iš visų pusių, jis, reiškia,
privedė prie to, kad nu, buvo tokių šeimų, kur vaikai bijojo ar net nedrįsto šnekėti žydiškai. Aš labai gerai atsimenu tokius dalykus, kad nešnekėk žydiškai. Reikia. Čia buvo toks, nu, kad neatkreip dėmesį, būt nešnekėt žydiškai. Ir, sakysim, jeigu kituose Tarybų sąjungos ten miestuose čia buvo žymiai žiauriautas, Lietuvoj buvo daug švelniau. Ir žydų kalba, galima pasakyti, iš tokių didmiesčių išliko tik tai Vilniuje, Kaune ir gal Odesoje. Nu, šiam Tichono klausimą. Kur dingo jūsų Vilnius tas? Kur dingo? Jūs turite dingo Vilnius tas žydiškas, kultūrinė... Mišrių kultūrų jo tas vat, žydiškas, lenkiškas, rusiškas ir atsirado mūsų su Valančiausku lietuviškas. Taip. Atvažiavo iš Kauno, vat, pocerius. Tai vat, aš norėčiau tą išgirsti jo. Nu, aš noriu pasakyti dar tokį dalyką. Tai vot Vilniuje kažkur tai apie 3000, reiškia, žydų. Čia buvo pokario, paskui jūs taigi pradėjo dar aukti jo. Taip. Paskui labai išaugo žydų skaičius, kadangi Lietuva atvažiavo žydai iš Baltarusijos, Ukrainos, Moldovos. Daugiausia. Baltarusija, Ukraina, Moldova. Ir Uralo, ir Čekasinas, iš kur atvažiavo? Bet Čekasinas vienas dalykas, kad jis ne žydas. Ganelinas taip, bet tokių buvo, bet dauguma masė tų žmonių, kurie čia atvažiavo, čia yra iš 3 respublikų. Baltarusija, Ukraina ir Moldova. Nu, dėl tokios priežasties, kad reiškia, nu, kaip... dar nuo caro laikų. Labai senų laikų čia buvo koncentruota. Nuo imperijos laikų. Žydai, sakysim, Lietuvoj galėjo turėti, reiškia, giminės ten Latvijoje, Moldovoje ten. Pavyzdžiui, mes turėjom giminės Leningrade. Todėl, kad 15 metais, kada žydai buvo išvaromi iš Lietuvos, iš Kovenskoj gubernijos buvo išvežta į Rusiją 160 tūkstančių žydų. To jis pagalovna visus. Taip, per prievarą. Čia buvo 15-16 metai. Čia, kad nešnipinėtų kaizeriniai Vokietijoje, karo valdžia išvežė jidiš kalbą mokančių žmonės. Buvo dar vienas priežastys. Iš LTSR buvo paprasčiau imigruoti. Jei iš kitų tarybinių... Aš dar prie to nepriejau. Vat aš laukiu ir aš dar prie to nepriejau. Aš dar prie to. Tai mūsų giminė, reiškia, vat buvo po to, reiškia, išvežimo į Rusiją, nu kažkaip vat ten ta giminė kažkaip ten prasiveržė į Sankt Peterburgą. Į šitą Petrogradą. Leningradą. Ir vat ten mūsų giminė. Dabar, reiškia, vat, tie žmonės, kurie čia atvažiavo iš Baltarusijos, iš Ukrainos ir Moldovos, jie turėjo, reiškia, informacijos iš Lietuvos lietuvių, kad čia yra žymiai geriau, kad čia yra laisviau ir kad čia yra valgyt daugiau negu kitose vietose. Ir nu, metodistų, aš neatsimenu paskaičiavimais, iki 71 metų, kada buvo jau masinis išvažiavimas, čia susikaupė net apie 40 tūkstančių žydų. Ir pirmas toks didelis išvažiavimas, nesakysiu, kad masinis, buvo 65 metais. Išvažiavo nemaža grupė žydų iš Vilniaus. O tame tarpe ten ir mano vienas draugas buvo labai artimas, toks Izė Bugai pavardė. Ir vat 61 metais jis išvažiavo, mes jį lydėjom tada, o masinis jau prasidėjo 71 metais išvažiavimas.
Ну, аж я вот дарю сакяу, кад даугума ту Израилю жиду, ир дабар пасаку, кад ейгу не советай, мяс не бутум ишважая. Бето, речке, вот дауг ту жиду, куре atvažiavo į Vyčią, buvo net iš Gruzijos, ne viena daug šeimų. Čia buvo todėl, kad iš čia buvo žymiai lengviau išvažiuoti. Ir tas išvažiavimas į užsienį, jis prasidėjo būtent nuo Lietuvos, būtent nuo Vilniaus jis prasidėjo. Ir žmonės pradėjo važiuoti į Izraelį, ten paskui, reiškia, keitė, važiavo į Ameriką. Bet dauguma išvažiavo į Izraelį. Ir vat, buvo toks atvejis Tel Avive, mes su mano draugu, tarp kitko, šito piešinio autoriumi, Izraelio portu užėjome parduotuvę. Mes ten, reiškia, rengėm tokią vakarušką ir reikėjo nupirkti degtinės, ten dešros. Ten. Vot, ir mes užėjome tokią parduotuvę ir ten, reiškia, stovėjo tokia gražolė. Tokia aukšta ūgė gražuolė į tokios rytietiškos išvaizdos. Ir jis sakė, a ja vas znaju. Tai čia buvo 1999 metai. O jie išvažiavo 72. Jie gavė, neužėlė. Na, gavė, da, vichona. Jinai, reiškia, iš Gruzijos žydų, jų šeima atvažiavo į Vilnių ir čia padavė dokumentus, laukė, kada galima išvažiuoti. Ir tokių šeimų buvo nemažai, čia iš Maskvos, ir iš Leningrado, ir iš kitų, Kyjevo, Odesos, iš kitų. Nes išvažiavimas iš čia buvo žymiai lengvesnis, paprastesnis ir greitesnis. Nu, nežinau, čia gal valdžia pagalvojo, reiškia, taip praktiškai, kad šitie žmonės, reiškia, nenori čia gyventi ir laukti iš jų ten kokios naudos. Klausyk, aš nebendravau su Sniečkumi, aš nežinau. Aš manau, kad čia legendas. Vot. Ne, čia iš tikrųjų, kad Sniečkus turėjo daug įtakos. Daug. Įtakojo išvažiavimą. Gal įtakojo. Čia tokia versija yra ir jinai pasiteisina, bet čia ne pagrindinis dalykas. Aš galvoju, kad čia buvo tam tikri... Vienas iš dalykų, kuris Lietuvoje pasidėjo žydų pasipriešinimą. Nu taip. Jie bijojo, kad tas judėjimas prasidėjo Lietuvoje, po to į Rygą persimetė, jiems buvo geriau, kad tie žmonės išvažiuotų kuo greičiau, ir todėl iš Lietuvos. Antras dalykas, lietuviai palaimindavo, netgi važiuodami, sakydavo, jie tiesiog pavydėjo kai kurie. Nu, gerai, aš visą šitą papasakosiu, jeigu jūs nepasakysit vietoj manęs. Bet jūs neužmirškite politikuodami ir kultūros. Klausimas buvo apie kultūrą. Kur dingo ta, vat, jo? Tai jūs... O jūs jau politiką varo? Aš jau pasakiau. Anu laiku anekdotas. Vyrai nežino, apie ką kalbat, bet važiuoti reikia. Taip. Tai, Dariu, užvedi tokią kalbą. Tai... Aš jau pasakiau apie paskutinę uždarytą žydų mokyklą, reiškia, apie tą kovą su žydų kultūra, nors... Buvo atidarytas žydų teatras, buvo žydų žurnalas, ten sovietišė Geimland, bet čia buvo tokios, nu, čia buvo tokie, jeigu galima pasakyti, muziejiniai dalykai, muziejiniai. Dauguma tų Maskvos žydų nežinojo jau, kadangi jie jau prabuvo Tarybų sąjungoje ten žymiai daugiau negu Lietuvos žydai. Jie nežinojo nei kalbos, tiesiog ne visi ir žinojo, kad jie yra žydai. Nu, sakysim, aš sužinojau, kad aš esu žydas,
kieme, kada man buvo 5 metai, mane išleido į kiemą, aš sužinojau, kada aš esu žydas, kada aš esu žydas. O iki tol aš neturėjau žalio supratimo, kad yra ten žydai, lietuviai ten, kad tokie skirtumai. Ir pirma mano kalba buvo jidiš. Tai vat dėl kultūros. Atsimenu, kad KGB, NKVD, kaip tada sakydavo kantora glubokavo būrėnyje, mes sakydavom. Va. Tai reiškia, visur ieškojo, reiškia, žydų pogrindžio, reiškia, veikėjus. Ir niekaip negalėjo rasti. Ir kur tas pogrindis, ir kaip patenka informacijas iš užsienio pas tarybinius žydus. Ir vat visur ieškojo ir ten, ir buvo, reiškia, visokiausios akcijos ir nieko negalėjo atrasti. Bet buvo imtasi priemonių, buvo baudžiami, reiškia, mokytojai jidiš kalbos, ypač ivrito kalbos, kuri buvo absoliučiai uždrausta. Ir tik tai už šitą galėjo pasodinti į kalėjimą, reiškia, sakysim, už nacionalizmą. Ir tokių atvejų buvo labai daug. Nepaisant to, žmonės vis tiek kaip galėjo priešinosi. Ir be to yra toks dar žydų pasisakymas, čia ne tik Tarybų sąjungoje, čia visur. Žydiškai jis skamba taip. Iberajorin erec. Pasimatysim už metus Izraelyje, Jeruzalėje. Tai vat ir... Supratau. Bet ar jūs suprantate dabar vat Hona, ne? Ką jisai daro? Aš jo aiškinimuose suprantu, kad jisai bando pateisinti kažkokiu būdu savo draugelius, kad jie paliko Vilnių ir vat, dingo ta vat, sakym, labai marga, labai įdomi kultūra. Nu, jinai dingo. Bet pateisinimų čia nereikia. Nu ką, nu, mums buvo dar geriau. Atvažiavom su Valančiausku. Čia nėra. Ja, aš čia buvau. Čia nėra pateisinimas. Čia nėra pateisinimas. Aš supratau kaip taip. Ne, jau. Čia nėra pateisinimas. Čia, reiškia, ta centrinė valdžia buvo prieš mūsų, reiškia, o vietinė valdžia nelabai galėjo mūsų užstoti. Ir žydai jautėsi kaip nebereikalingi. Mhm. Nei žydai nebereikalingi, nei žydų kultūra nebereikalinga. Ir tie metais tie pasityčiajimai ir priespauda galų gale padarė savo. Ir... Negalima vien svarstyti, bet kai atsirado Izraelis, žydai pasidarė reikalingi. Nu, čia aiškus dalykas, kur jie iš... Kai nebūt dėl abrisybės, tai aišku, kaip tu gali, kaip sakai, mokyklos uždarbas, bet Izraelis davė tą, būtent tą jėgą, kurį, kaip sakai, pakėlė supratimą, kad vis dėlto mes reikalingi. Taip. Нет, ничего подобного. У вас неправильная статистика. Нет. Самые большие массы евреев уехали где-то до 82-го года. А потом остатки уже поехали. Тейп, да, Карн, Нарева, посакит. Вот, ну, ты говоришь про Литву, а, скажем так, вообще масса же алия миллион в 90-е годы. Ну, я говорю про Литву. Ну, вот, речка, вот та про... Lietuvos žydų išvažiavimas, reiškia, jis davė tą pradžią. Jis davė pradžią ne tik žydų išvažiavimui, bet ir vokiečių išvažiavimui iš Tarybų sąjungos irgi. Reiškia, jis turėjo labai daug pasekmių ir aš skaitau, kad čia buvo pirmoji Lakštingala, nuo kurio, reiškia, griuvo Tarybų sąjungą.
Nu, va, girdėjote, dar vieną versiją, kodėl taip. Buvo taip. Taip? Pasirodo, ne lietuviai sugriovė. Jau, kad lietuviai sugriovė, tai jau čia jo, čia yra. Kai lietuviai, kai lietuviai sugriovė, tai tada jau buvo... Nu, baikit jau čia, kolega. Ne, aš nesiginčiu, aš nenoriu pirmenybės čia kažkokios tai... Svarbu, kad sugriuvo. ...suteikti. Sugriuvo ir ačiū Dievui. Sugriuvo ir ačiū Dievui. Aš neturiu jokių sentimentų Tarybų Sąjungoje absoliučiai. Absoliučiai. Baigim politikuoti, grįžtam prie literatūros. Siūlau. Donatai, kas sužavėjo ir kas dar galėtų būti pataisoma šitoj knygoje? Kas, dėl ko verta, va, pavyzdžiui, šitiem žmonėm atsiversti? Be to, kas jau pasakyta, kad ten yra to Vilniaus, to senojo dingusio, kurio dabar nebeliko jaunai kartai, arba senimui, kuris dar prisimena, gal kurie čia nors... Šitiem žmonėm, aš taip sakant, tu klausiu žiūrovams, taip sakant, ne, svečiams. Tai apie, jeigu kalbu apie svečius, tai aš pasižiūriu į savo barzdą dar suprantu, kad jį pati ryškiausia šitom žilom galvom visom. Mhm. Tai čia, man atrodo, yra nieko jau nepridėsi ir nepakeisi. Jiems visiems, netgi man, kuris ten to sovieto užkabino labai nedaug, palyginus su visais čia susirinkusiais garbingąją publiką, tai čia bus tokia dar knyga, kuri šalia viso to, nu, tam tikros nostalgijos, tai vis viena pažadins, ar ne? Mhm. Nu taip, tai buvo tavo tokia jau, jaunystė. O kairėje yra jaunesnių publika. Už. Ką tu tokiam pasiūlytum? Ką jiems pasiūlyčiau? Aha. Jiems aš siūlyčiau visų pirma skaityti daugiau, ar ne? Aha. Nesėdėti Facebook'ose, Twitter'ose, Instagram'ose. O ką jie šitoj knygoje ras? Šitoj knygoje ras, turbūt ras tą patį, ką galėtų ras, sakykim, galbūt ir labai patetiškai nuskambės, ką galėtų rasti Prusto romanuose. Tik tai skirtumas vienas toks, kad jie čia ras tai, kas buvo... Čia, šitoje vietoje, ne ten kažkur Prancūzijoje, kur kažkokias išnašos ieškom nepažįstamų pavardžių, nežinomų gatvių pavadinimų, vietovardžių ir taip toliau. Visa tai buvo ir pas mus, ar ne? Nu ir ką taip skiriasi, kuo Vilnius, ten, sakykime, nuo Prancūzijos, tas valgė eklerą kažkokį, reiškia, o vargšas Jono, reiškia, valgė džiuvėsėlis, kur močiutė jam padavė. Tai vat irgi dar toks skirtumas yra, ar ne? Ok. Honak, kaip paragintum jaunesnės kartos? Skaitytojus, vat. Ką jam tavo knygose gali atrasti? Jo? Aš skaitau, kad mano kūryba čia yra grožinė literatūra. Čia nėra atsiminimai, taip sakant, čia yra atsiminimai, bet atsiminimų pagrindų, reiškia, sukurta grožinė literatūra. Čia ne viskas yra faktas, yra tokie dalykai, kurie sujungti, kurie kažkaip buvo atskirai vienas nuo kito. Vot. Bet čia yra grožinė literatūra ir aš kaip skaitytojas, aš visada mėgau grožinę literatūrą. Ir mano galva, kaip vat, sakamo rusiškai, izėšinaja slavėsnasti. Tai vat dėl slavėsnas irgi dėl apie tą kas jaunimui, nors čia tik tai... Vat mano manimu, вот грожене литература, изящная словесность, tai вот аж pasistengiau taip rašyti savo apsakymus, kad jie būtų изящная словесность, kad jie būtų грожене литература. O pagrindas gali būti ir atsiminimai. Kažkur tai atsiminimai, kažkur tai fantasy, kažkur tai išgalvota, bet aišku, mano kūryba jinai žymiai tokia didesnė negu šita knyga. Čia galiu svajot, kad būt dar viena kažkokia knyga išleista. Nes, kaip sako rusai, писателем может стать каждый. Но писатель только тот, у кого вышла вторая книга. Ну, čia pirmoji debiutas. Lentynose bibliotekos vietų dar yra. Taip, kaip literatūrinis debiutas, čia yra iš tikro nelabai prastas debiutas, netgi prie stipresnių. Aš lyginu irgi, vat, kaip sakė Donatas, jisai sėdė mažytėj, niekam nežinomoj leidiklo ir skaito rankraščius atsiunčiamus jo. Aš sėdžiu jau didesnė ir man ir kiekvieną dieną man atsiunčia ten po vieną, du, tris kartais jo rankraščius ir galiu vertinti, vat,
kokia yra, koks yra lygis to, to, tos raštyjos, tarkime, jo. Tai Hono yra padebėsiuose lyginant su, su va, va tuo, va, sakykime, makulatūra, kuri, kuri siunčiama, siunčiama kiekvieną dieną tų, tų rašėjų, ypatingai jaunos merginos dabar, va, yra laiko save rašytojams jos tos, va, kaip aš vadinu, fifų romanus ten apie gražų nuostabų gyvenimą jo, jos rašo ir, ir dideliais kiekiais jo. Nu, čia esanti publika turbūt labai gerai prisimena Ilfą ir Petrovą ir ten tokia inteligentiška mergina. Buvo personažė tokia Fimka Sobak, kuri mokėjo 180 žodžių ir tarp jų Sobak ir tarp jų prasmingą žodį homoseksualizmas. Tai štai dabar daugelis, daugelis va to jaunimėlio, kurie moka 180-200 žodžių, jie pradeda rašyti romanus ir tai iš tikrųjų yra bėda. Tai va dar vienas dalykas Honos Leibovičiaus knygoje matyti, ir jis pats sako, kad daug skaitė, tai yra žodinga kalba. Tai rusų kalba žodinga, tenka mums dirbti su rusų žurnalistais, atvažiavusiais iš, iš Maskvos. Jų kalba dabar jaunimo dabartinio, kad ir mūsų lėlė pažįstamojo Dimko Semionovo. Dimka įtariu, kad pusės žodžių esančių šitoje knygoje nesuprastų. Nes jisai, jo kalboje labai daug anglicizmų, nors, nu, Amerika priešas, bet anglų kalba... Kai aš skaičiau va, tą ilgą sakinį, man netgi strigo, jo, aš nesu tas rusų kalbos, taip sakant, kalbėtojas, oratorius, bet matosi, kad va, yra tų, tų, tų žodžių slavėsnostis arba žodinga kalba iš tikrųjų ir stilinga kalba yra pasistengta, nors man kaip Vilniaus tyrinėtojui, Hona yra aukso kasykla jo, vaikščiantį gyvą, su labai blaive galva prisimena, galintis nuginčyti kitą savo bendramžį, kuris ten kažką jau fantazuoja arba neprisimena, ten jau visokios lygos atminties kamuoja. Tai va, tai Hona, aš, aš esu labai dėkingas, kurį cituoju tiesiog pastraipomis ir tą knygą, va, cituoju savo knygose ir taip va, mes dauginam tą Vilnių, prisiminimus apie tą Vilnių. Ačiū Jums uždėmesi, kolegos. Dar dėmesio... A, Žilvinui suteikiu žodį tada. Nu ir klausimai. Tai jo, jo, būtent. Tai, nu, aš tik pridėsiu, kad iš viso to pokalbio man susidarė vaizdas, kad knyga turi tarsi du stimulus, ar ne, bet tai zešmės laudesnės, žodingas... Literatūra. Ir jaunimas aprašytas. Aprašytas jaunimas ir vis dėlto yra tas prisiminimų momentas. Man taip. Viena sena gal netinka taip sakyti sena, bet nuostabi moteris, kuri seniorė. Gyvena Vilniuje, vyresnio amžiaus, jinai sakė, kad Baltušio šitos prisiminimus skaitė gulėdama, va taip pasirėmus ir ieškodama pozos, nes visą laiką skaitė, negalėjo atsistoti ir pajudėti, negalėjo atsiplėšti, nes visus pažįsta, įdomu ką jis apie ką pasakė. Tai, šitas momentas tokių prisiminimų iš, iš, to, iš tų bendramdžių gyvenimo, iš to laikmečio, aš manau, daug kam bus stimulas atsiversti tą knygą. Nu ir, ir aišku, labai, labai gražu, kas atsivers dėl literatūros, dėl, dėl, dėl šito izesnės slavėsnės ir iš to mokytis. Arba gaus iš karto du viename, tas irgi gerai, kaip maksimum, taigi vieną gauni du. Tai, manau, kad kada retkarčiais mane kas paklauso, a kakoj vat tvoj любимый писатель? Jeigu paimt rusų literatūrą, tai man Gogolis yra number one. Ir Lygiūrė. Vaizdingiausia kalba. Aš taip skaitau. Vaizdingiausia kalba. Čia yra number one. Gerai, o ką vilniečiai ir nevilniečiai galvoja? Direktoriu, jeigu galima tą klausimą, kur aš pavyzdžiui, raštu, bijojau. Raštu pateikėte? Oho. Direktoriu, negalima bus nusiimti. Man labai harmoniška, išleista su didelė meilė. Į tas tekstas, bet aš visada žiūriu, mane suintrigavo šitaip, žiūri kitaip. Nu, du žodžius apie jūsų draugą, tą, kur turi gražų vardą ir pavardė Izrael Port. Kaip jūs susipažinot ir skaitė tą knygą, kad taip vat gražiai pateikė? Šitas piešinys, vat jis reiškia Izraelio Port. Izraelis Portas gyvena Tel Avive.
jis yra dailininkas, baigęs Lietuvos dailės institutą. Jis, jo profesija dizainas, nu, bet jis ir tapytojas, ir grafikas, ir jo kūryba čia yra va, toks ekspresionizmas. Su Izraelio portu mes susipažinom 61 metais Vilniuje. Jis lankė dailės mokyklą kartu su mano klasioku ir draugu Josifu Bliumu, kuris irgi baigė Vilniaus dailės institutą. Ir mes palaikom ryšį visus šius metus. Josifas Bliumas išvažiavo 71 metais, o Israel Port 72 ar 3 tiksliai neatsimenu. Ot, jis turi savo puslapį ten internete, kur dalis jo darbų pavaizduoti. Jis dėsto, jis turi labai daug mokinių. Ir jis dėsto vat, o kaip buvo? Jisai paskaitė rankraštį, ne? Ir pats nupiešė. Ar kartu aptarėt piešinį? Ne, mes piešinį neaptarėm. Jisai kaip nupiešė, taip ir... Ne, jis kaip nupiešė. Nu, buvo dar pora žmonių, kurie man žadėjo padaryti tą piešinį, bet vienas iš jų paskui atsisakė. Kadangi, reiškia, jam žmona pasakė, kad čia mano šituose apsakymuose yra antikrikščioniškų minčių. Oi, nekreipki dėmesį. Tai jis todėl... Tai vyras atkreipė ir nenupiešė. Jam žmona pasakė. Niekada čia skazavo, aš panašu, nieko malo. Nu ir todėl jis atsisakė. Jis man sakė, vat tu ten tą pakeisk, tą pakeisk. Ir aš tada tau padarysiu piešinį. Nu, aš sakiau, gerai, peržinčiau. Antras, reiškia, tiesiog irgi žadėjo man, nu, čia jie žinomi dailininkai yra, man žadėjo irgi padaryti ir jis to ėmėsi. Bet jau pirmas atliko tą piešinį Israel Port, jis man, reiškia, pasakė, kad aš padariau ir jis man atsiuntė, reiškia, į elektroninį paštą tą piešinį ir aš sakiau, viskas, visio gatovo. Ir paskambinau Dariui, sakiau, kad mes turim jau, reiškia, viršelio piešinį. Jei, prieš porą savaičių sulaukiau klausimą ir elektroninį paštų, koks čia vyno butelis yra pavaizduotas? Kokur. Piešinė. Kokur. Kokur Krimski. O kokur tai yra kaip Agdam, kaip... Ne, tai iš Masandros rūsų. Čia iš Masandros vynų, čia yra markinis vynas ir vat, čia, kur aš rašiau... Pocevičius nežino, kas Masandra, labai ilgai užtruks pasakot. Masandra čia yra Kryme, Vietovė... Ne, ar kokur yra vynogių rūšis, ar tai yra prekinis ženklas vyno? Kokur čia yra vynogių rūšis. Aišku, va dabar aš. Čia yra, atsakysiu. Kokur yra, reiškia, stiprus vynas. Mm-hmm. Dabar nežinau, ar jų yra pardavime, ar ne. Bet tas kokur yra kažkur, tai jis turėjo 18 laipsnių, 19 laipsnių, spirituotas. Bet jis toks, nu, kaip... Tai dar kalbamės? Gal dar kalbamės? Ar jau daug knygų išsintai? Dėl šios nakai. Komercinė paslaptis, einam toliau. Nu, istorinai. Kodėl parinktos būtent šitie gabaliukai? Nu, tiesą sakant, kada atėjo toks sumanimas išleisti knygą, tai ponas Darius man kažkokia tema suvienyti, arba vietovė, arba filosofija, įjungti į šitą knygą, reiškia, geografiškai. Reiškia, tie įvykiai yra prašymai, kurie Vilniaus mieste buvo ir vadinti šitą knygą. Nu, ir aš galvojau... Buvo ir beprotiškų Honos sumanimų, kaip pavadinti ten kažkokie labai keisti man pasirodė. Aš jau neapsimenu. Taip, va, ir gerai. Ne, aš irgi nebeprisimenu. Aš atkalbėjau ir tada visai gerai išėjo, nes tas vat, čia epitijas papukavimas ir labai unikalus yra ir nepakartojimas. Nu, ir buvo ten mano bent siūlymas, kad paversti va tą novelių romanu, kad
kad vis, visi būtų labai organiškai susiję tie apsakymai, pasakojimai, kad daugiau aš siūliau herojai pasikartotų, tas pavyzdžiui, Maurikijus tas, ne, papūginas tas, galėjo eiti ten per daugiau to, bet jau kaip pavyko, kaip, taip ir yra dabar. Negalima taip jau greitai pasakyti, kad čia yra vientisas romanas, čia jis yra apsakymų rinkinys, bet jisai yra toks, sakykime, apsakymų. Ne, aš jau daviau tą klausimą todėl, kad kiek aš pamačiau, į knygą nepateko, vat kaip aš minėjau, tas ciklus atėjo, kus načiala jizik vėlčit, na katoje ну, knyga napisana. Это правда. Это правда. Вот. И в эту книгу не попал один раз. Может быть, в семейных тетрадях это есть. Вот. Но я хочу добавить, что вот вильнюсские рассказы. Это подсказал тоже Дариус. Ну и, в общем-то, я считаю, что это правильно. Как бы он предполагал, что ну, чаепитие с попугаем, это хорошо, это пикантно. Да. Да. Но, однако, как бы... чтобы люди понимали, как, с чем тут связано, и чтобы местного жителя внимание притягивалось дополнительно. Вот. О, да, но читатель недоволен, слишком мало ресторан. Niekada neteko man su jais. Ne, aš žinau, aš girdėjau, visi keikė, kad sako, išdavė visus mūsų hebras, nuėjo į valdžią ten, nu, varėm ant jo. Nu. Nu, žodžiu, toks... Savo ekskursijose norit pasakyti, kad cituojate, nes aš buvau su jomis vieną. Ne, aš savo knygose cituoju. Ai, knygose cituoju, lietuviškai. Reiškia. Taip, išsiverčiu arba pasakojimu. Abejoju, nes jau mūgė, nu, per anksti išleista knyga, jeigu jis būtų išleista. Чекай за договор.